Valstybinės kultūros paveldo komisijos pirmininkė Evelina Karalevičinė. Su pranešimu tarp institucinės ir viešosios komunikacijos stoka stagnuojančioje paveldosaugoje. Tai laba diena visiems. Pirmiausiai labai norėčiau padėkoti organizatoriams už šį forumą. Na, kad ir ne visai gal apie linksmus dalykus čia kalbame ir turbūt kalbėsime, bet kalbėtis matome, kad tikrai reikia, to kalbėjimuose labai trūksta. Na, priminsiu, kad praėjusiais metais Valstybinė kultūros paveldo komisija taip pat Seime, tik tai kitoje salėje rengė forumą, siekdama išgirsti ir pasidalinti savo skauduliais. Na, nepasakyčiau, kad ta situacija per tą laiką pagerėjo, bet, žodžiu, vis tiek labai svarbu kalbėtis ir išgirsti vieni kitus. Tai mano pasisakymas bus iš esmės, na, trumpas apie dabartinę paveldosaugos situaciją ir, sakyčiau, per tą, na, komunikacijos stygiaus arba netgi nenoro komunikuoti prizmę. Tai Valstybinė kultūros paveldo komisija jau ne pirmus metus akcentuoja opiausias šiandieninės Lietuvos paveldosaugos problemas. Nepakankama apskaitos kokybė, tarp institucinės ir į piliečius orientuotos viešosios komunikacijos stoka, bei dvigubų standartų taikymo paveldo tvarkyboje. Šios neišspręstos problemos iš tiesų ir atvedė kultūros paveldo apsaugos aklavietę ir stagnaciją. Pastebimas ne tik vangus valstybės institucijų bendradarbiavimas su suinteresuota visuomenė, tačiau ir tarp institucinio dialogo ir vieningų tikslų siekimo stygius. Mes iš tiesų net nesutarėme, kas tai yra paveldas ir kaip su juo reikia elgtis. Kovoje dėl svarbių kultūros paveldo objektų už juos atsakingos institucijos dažnai stoja į priešingą, pražūtingą kultūros vertybėms barikadų pusę. Ir tuomet kyla rimtų abejonių apskritai dėl paveldosaugos ateities perspektyvų. Nerimauti taip pat verčia ir stagnuojanti sistema, tai yra painūs teisės aktai ir skirtingas jų interpretavimas, bei tarp institucinis nesusikalbėjimas, sudarantis sąlygas vykti prieštaringiams procesams. Šią liūdną situaciją bene geriausiai iliustruoja statybos Vilniaus misionierių vienolyno, pasaulinio baroko šedevro ansamblio sakralinėje aplinkoje. Šiame kontekste taip pat prisimintinas ir gerokai per ilgai užsitęsęs tarp institucinis ginčas dėl kuršių nerijos parengtų planavimo dokumentų, kuris ir toliau lieka neišsprendžiamų rebusų. Na, taip pat galima kalbėti ir apie vietos bendruomenių bejėgiškumo apraiškas, joms siekiant prižiūrėti ar pritaikyti aktualius kultūros paveldo objektus. Susidurime su itin apie dvigubų standartų taikymo problema. Tai jau čia mano minėtas misionierių atvejis, o kai tuo tarpu, na, paprastam piliečiui yra dažnai tiesiog sudėtinga, sakysim, ar langą, ar duris pasikeisti. Taip pat dar norėčiau paminėti tokį vieną iš kalbingesnių, gal tokios praktikos pavyzdžių, agresyvių konstrukcijų rengimas Ukmergės piliakalnyje. Na, toliau dar turbūt negaliu nepaminėti to nenoro komunikuoti ar bendradarbiauti, na, tokio tikrai labai liūdno pavyzdžio, tai iš tiesų visiškai nesuvokiamo kultūros paveldo departamento veiksmo praėjusiais metais, kuomet už Valstybinės kultūros paveldo komisijos ekspertinę nuomonę jie tiesiog, na, padavė į teismą ir skundė teismui buvo teigiama, kad paveldo komisijos sprendimas pablogino kultūros paveldo departamento dalykinę reputaciją. Na, o iš tiesų, mano manimu, būtent tas veiksmas tai tiesiog, na, menkina visos valstybės reputaciją ir menkina visų institucijų vaidmenį. Ir dabar jau visai pabaigai, turbūt čia nepaslaptis, kad gal iš tiesų ir dėl to mes ir susirinkome, dėl kultūros ministerijos rengiamos pertvarkos. Tai sakyčiau, čia visgi yra ta, na, nekomunikavimo ledkalnio viršūnė, nes taip, mes visi suprantam, kad situacija yra tikrai bloga ir kad ta pertvarka tiesiog, na, verkiant reikalinga, bet tai kaip ją planuoja ministerija ir tai, ką jinai siūlo, na, tikrai iš tiesų priverčia dar daugiau nerimauti, negu kad ta situacija yra dabar. Tai jeigu taip konkrečiai čia apie tą pertvarką, aišku, nėra laiko šiandieną daug kalbėti ir laikas labai ribotas, tai tarkime, viena iš esminių problemų, ką aš pradžioje minėjau, yra apskaitos kokybė. Na, ministerijos ketinimas apskaitą atiduoti savivaldai yra visiškai nesuvokiama mintis, nes, na, savivaldybės tikrai neturi nei žmogiškųjų, nei, na, finansinių išteklių. Ką jau kalbėti apie ketinimus atiduoti, na, visus derinimus valdybėms. Tai čia iš viso yra, na, kažkokia utopinė mintis. Tai, žodžiu, kyla klausimas,
kas tas metmenis apskritai rengė, kokia žmonių komanda ir na, iš ko kilo tokie pasiūlymai, kaip jie buvo suformuluoti. Taigi dabar pabaigai atsakant į na, forumo klausimą, kągi reikėtų daryti iš tiesų norint išsaugoti kultūros paveldą. Tai aš čia tiesiog kelis punktus norėčiau akcentuoti. Aišku, visų pirma, tai čia tokia, na, kaip pasakyti, giluminė priežastis, tai yra, kad na, mes iš tikrųjų labai nesutarėme, mums trūksta tos vienybės, mums kažkaip reikėtų labiau susivienyti vardant to kultūros paveldo. Gal tai ir naiviai skamba, bet tikrai mums to labai reikia. Nes be vienybės, tai kaip sakoma, nelabai čia ką ir galima nuveikti. Toliau jau mano akcentuotas komunikavimas. Kuo daugiau komunikacijos, kuo daugiau bendradarbiavimo, kuo daugiau kalbėjimosi, tuo geresni ir teisingesni bus sprendimai. Na, aišku, visuomenės įtraukimas ir viešumas. Ir to sąlygas, sakyčiau, ir na, dėl nesuprantamų priežasčių yra vilkinama Faro konvencijos pasirašymo tema ar klausimas. Valstybinė kultūros paveldo komisija tikrai dėjo labai daug pastangų ir aš tikrai nesuprantu, kodėl nėra šitie procesai tiesiog tiesiami ir bandoma pasirašyti. Šita konvencija tikrai užtikrintų visuomenės teisę ir dalyvavimą paveldosaugos procesuose nuo pat pradžios. Tai yra tikrai labai, labai svarbus punktas. Na ir toliau, vėl grįžtant prie tų siūlymų, mano supratimu, pirmiausia, mes turime apskritai pripažinti, kas yra blogai. Kur buvo suklysta, kur yra padarytos klaidos. Ta prasme, mes turime identifikuoti pagrindinės problemas, sutarti. Čia mes suklydome, čia buvome neteisūs ir panašiai. Ir tada iš tų problemų mes jau galime na, suformuoti tuos reikalingus siūlymus pokyčiams. Taigi, tiesiog jau visai pabaigai, aš manyčiau, kad visgi rezoliucijoje pasiūlyta mintis, kad reikalinga sudaryti na, išplėstinę darbo grupę iš tikrai na, visų suinteresuotų šalių atstovų ir tenais jau identifikavus problemas formuoti siūlymus. Tai turbūt čia būtų esminis momentas. Tai turbūt tiek ir aš tikrai labai linkiu mums visiems sėkmės, na, laukiant ir ruošiant taip visiems reikalingos paveldosaugos pertvarkos. Ačiū. Ačiū.